Kindergarten. Kuris tiesiog daro nesveikus dalykus. Paplakite jam už tai, jis svečias iš kažkokių. Štai aro organizuojamosiose varžybose vis yra prišaukiami. Tiksliau, net šaukti reikia, patys susidomi. Sportininkai iš kitų šalių, iš kitų kaip Danijos, Suomijos, Rusijos, Ukrainos, Latvijos, Lenkijos, Slovakijos. Šiandieną matome šių šalių atstovus ir yra šaunu, kad jie atvažiuoja Lietuvą parodyti savo triukų ir kad ši sporto šaka, net kaip ir yra pasakyta, net ne sporto šaka, o tiesiog motokromatikos menas. Šita motokromatikos meno rušys vis labiau populiarėja Lietuvoje ir aišku, tam reikia dėkoti kaip tai Arui. Arūnai Priežai už tai, kad mes turime šiandieną tai, ką turime. Ir labai gražu, tai yra prieš paskutinysis sportininkas šiuose važiavimuose ir paskutinysis pasirodys Virginijus Kičas, jis jau tikriausiai yra pasiruošęs. Po šių pasirodymų jis labai trumpa 15-20 minučių per traukėlę su didžėjom ir toliau bus paruošta trasa papildomoms rungtyms. Tai mūsų Stathana rungtys laimi pirmas skirtas finišo linijo, kai ir kuris greičiau įveiks. Viskas turi būti atliktam galinį ratą, tai tikrai įdomu. Įdomi trajektorija bus ir jau pamatysime du sportininkus tarpusavį kovojančius. Taip, ir prieš paskutinysis dalyvis baigė savo pasirodymą štai tokių nušokimų. Fantastika, dėkui.